Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė jums. Ir tau, ganytojau. Brangus broliai ir seserys, mėly senjorai, šiandien bažnyčia švenčia Mykolo, Gabrieliaus ir Rapolo arkangelų šventę. Džiaugiamės, sveikinam ir linkime, kad kiekvienas būtume angelu gyvenimo kelionėje, trokštančiu visiems pagelbėti, padėti ir rodyti tik tai gerumą. O suprasdami, jog ne visuomet buvome tokie, kaip angelai, nekartą buvome įžeidę Dievą, artimą, atsiprašykime, kad vertai dalyvautume šventoje mišių aukoje. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Amen. Garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė geros valios žmonėms. Šloviname tave, aukštiname tave, lenkiamės tau, garbiname tave, gėrimės tavo didžia garbe. Viešpatie Dieve, dangaus valdove, visagali Dieve Tėve, viešpatie vienatinė Sūnau, Jėzau Kristau, viešpatie Dieve, Dievo avinėli, Tėvo Sūnau, tu naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Tu naikini pasaulio nuodėmes, priimk mūsų maldavimus. Tu sėdi Dievo Tėvo dešinėje, pasigailėk mūsų. Tu vienas šventas, tu vienatinis viešpas, tu pats didingiausias Jėzau Kristau, su šventaja dvasia, Dievo Tėvo garbei. Amen. Melskimės. Dieve, tu gražiai skirstai pareigas angelams ir žmonėms. Tad suteik tavo didybei danguje tarnaujančių dvasių, kad globotų mūsų gyvenimą žemėje. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Iš apreiškimo šventajam apaštalui Jonui. Užvirė danguje kova. Mykolas ir jo angelai kovojo su Slibinu. Ir kovėsi Slibinas ir jo angelai, bet jie pralaimėjo. Ir nebeliko jiems vietos danguje. Taip buvo išmestas didysis Slibinas, senoji gyvatė, vadinama velniu ir šėtonu,
kuris suvedžiodavo visą pasaulį. Jis buvo išmestas žemėn ir kartu su juo buvo išmesti jo angelai. Aš girdėjau galingą balsą danguje, kuris sakė: dabar atėjo mūsų Dievo išganymas, galybė, karalystė ir jo Mesijo valdžia, nes išmestas mūsų brolių kaltintojas, skundės juos mūsų Dievui dieną ir naktį. Bet jie nugalėjo jį avinėlių krauju ir savo liudijimo žodžiu. Jie nebrangino savo gyvybės, pasiryžę mirti. Todėl džiūgaukite, dangus ir jų gyventojai. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Angelų akyse giedu tau viešpatie giesmę. Angelų akyse giedu tau viešpatie giesmę. Visa širdimi tau, Dieve, dėkoju, kad išgirdai mano balsą. Angelų akyse giedu tau giesmę, lenkiuosi tavo šventovei. Angelų akyse giedu tau viešpatie giesmę. Tavajam vardui dėkoju už tavo malonę ištikimybę. Tavi pažadai pranoko tavąjį garsą. Ta diena, kada šaukiaus, mane tu girdėjai. Sustiprinai manąją sielą. Angelų akyse giedu tau viešpatie giesmę. Tau, Dieve, dėkoja pasaulio valdovai, išgirdę, kad tavo burna pažadėjo. Jie šlovina viešpaties darbus, negirdėta Dievo didybė. Angelų akyse giedu tau viešpatie giesmę. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluia, alleluia. Šlovinkit viešpatį, angelų minios, jūs jo tarnai, kur vykdot jo valią. Alleluia, alleluia, alleluia. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau, viešpatie. Pamatęs ateinantį Natanaelį, Jėzus pasakė apie jį: štai tikras izraelitas, kuriame nėra klastos. O Natanaelis jam sako: iš kur mane pažįsti? Jėzus atsakė: prieš pakviečiant tave Pilypui, kai sėdėjai po figmedžiu, aš mačiau tave. Natanaelis sušuko: rabi,
tu Dievo sūnus, tu Izraelio karalius. Jėzus atsakė, tu tiki, kadangi pasakiau tave matęs po figmedžiu, tu pamatysi didesnių dalykų. Ir pridūrė, iš tiesų sakau jums, jūs matysite atsivėrusi dangų ir Dievo angelus kylančius ir nusileidžiančius ant žmogaus sūnaus. Tai viešpaties žodis. Šlovė tau, Kristau. Brangus broliai ir seserys, šiandien visas katalikiškasis pasaulis su džiaugsmu šlovina šventuosius angelus, arkangelus. Mes žinome Evangelijoje, kaip nepaprastai giliai viešpas norėjo pasinaudoti angelo Gabrieliaus žodžiais. Jis pasveikino dangiškąją motiną Mariją ir apreiškė jai nepaprastai džiugią žinią. Štai tu pradėsi įsčiose ir pagimdysi sūnų, ir jis vadinsis Emanuelis, o tai reiškia Dievas su mumis. Angelo apreiškimas buvo nepaprastai svarbus. Ir dangiškoji motina Marija visą tai priėmė su nusižeminimu ir paklusnumu, kad įvyktų Dievo valia jos gyvenime. Ir štai ji padovanoja mums Dievo sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Matome, kokie buvo išbandymai gimstant išganytojai, kaip reikėjo bėgti į Egiptą. Bet vėl angelo pasakymas, Juozapai, nebijok parsivesti savo žmonos Marijos, nes jos vaisius iš šventosios dvasios. Vėl sapne įspėja angelas, imk kūdikį ir motiną ir bėk į Egiptą, nes Erodas trokšta jį nužudyti. Matome, kiek daug tarnystės angelo asmenyje. Ir labai gera suprasti, kad tarp žmonių būtų tokia pat tarnavimo dvasia, kad mes įsiklausytume į viešpaties žodžius, juos priimtume ir vadovautumės gyvenimo kelionėje. Ir kad vienas kitam mes būstume tarsi angelai sargai, kurie saugotume vienas kitą, lydėtume maldą ir turėtume troškimą, kad kitas žmogus, artimas, būtų laimingiausias žmogus pasaulyje. Man vis prisimena motinos Teresės iš Kalkutos gyvenimas ir kada ji pasakoja apie tai, kaip ji parsiversdavo į savo vienuolyną nelaiminguosius vaikučius, kurie buvo palikti, vos gimę. Ir kada vieną kartą pagyvenusi žmogų, jie sutiko visiškai apleistą, nelaimingą, kaip ten aprašoma, aptekusi netgi kirminais, ji parsiveda jį į namus, slaugo, išprausia, sutvarko ir pakviečia jam kunigą, kad jis galėtų susitaikyti su Dievu, atlikti išpažintį ir galėtų ramia širdimi iškeliauti į tėvo namus. Ir tas žmogus, buvęs nepaprastai apleistas, kada jis atliko išpažintį, jis nušvitusiu veidu motinai Teresei sako, gyvenau kaip gyvulys, mirštu kaip angelas. Kaip gera,
pajusti naują gyvenimą su Kristumi. Todėl ir mes tenkimės būti tam tikrą prasme angelais, trokštančiais vieni kitiems pagelbėti, ištiesti gerumo ranką, kad tarpusavyje mes pasijustume laimingai žmonėmis, tikraisiais broliais ir seserimis Kristuje. Ir ką padarom vienam mažiausiųjų brolių, iš tiesų padarome pačiam Kristui. Su tokia dvasia eikime per gyvenimą, kol visi susitiksime dangaus tėvynėje. Brangieji, Dievas parodo mums savo gerumą ir tuo, kas siunčia pagalbon angelus. Melskime tas Viešpatį bažnyčiai ir žmonijai reikalingos pagalbos, vienydamiesi su angelais. Tarsime, meldžiam tave, išklausyk mus. Amžinasis Dieve, dangaus ir žemės Viešpatie, siųsk savo šventuosius angelus, kad jie nuolat saugotų ir gintų bažnyčią. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegu angelai sargai saugo mūsų parapijos vaikus nuo papiktinimų ir nelaimių. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegu šventieji angelai paskatina ir padeda mūsų jaunimui vis labiau pamilti kilnumą ir tyrumą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Per savo angelus mokyk visas tautas ir valstybės gyventi taikoje ir meilėje. Meldžiam tave, išklausyk mus. Sudrausk visus, kurie kitus piktina, aukštindami blogį. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegu šventieji angelai nuolat saugo tavosius žmonės nuo visokių nelaimių. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegul angelai sargai globoja mūsų Lietuvos prezidentą, Seimo narius, vyriausybę, kad jie visus sprendimus priimtų pagal Dievo valią. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegul angelai sargai saugoja šventąją žemę, Ukrainą, kitus kariaujančius kraštus nuo nelaimių ir suteikia jiems ramybę, taiką ir sugyvenimą. Meldžiam tave, išklausyk mus. Tegul angelai sargai globoja mūsų brangę tėvynę Lietuvą, kad visi žmonės eitų tikėjimo, meilės ir šventumo keliu. Meldžiam tave, išklausyk mus. Amžinasis Dieve, dangaus ir žemės Viešpatie, tu per savo šventuosius angelus saugok mus nuo visokių pavojų ir nuolat skatink į geruosius darbus, kad būtume verti danguje su angelais tave garbinti per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Atmink mane savo Dievo karalystė. Garbėta Dievui visatos, kurie užtėdės numatymus darbo vaisius, dvasinį gėrimą. Savo Dievo karalystė. Jėzau, atmink mane savo Dievo Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Tepriima Viešpats iš tavo rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę maldą. Atnašaujame tau Viešpatie garbinimo auką ir nuolankiai meldžiame, kad jos tavo didybės akivaizdoje angelų nešamos maloningai priimtum
ir padarytum mums išganingas. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštin širdis. Keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Tave visagali Dieve Tėve šlovinti ir tau dėkoti už tavo angelus ir arkangelus, kuriuose atsispindi tavo kilnumas. Reikšdami pagarbą toms ištikimosioms ir galingoms dvasioms, mes garbiname tave, jų kūrėją. Mus žavi tavo sukurtas jų grožis, bet tu esi pati būties ir grožio pilnatvė, nepalyginti vertesnis už tvarinius mūsų prisirišimo ir meilės. Tos nesuskaitomos angelų minios amžiais garbina tavo didybę per tavo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Mes irgi tau su džiaugsmu prieš tave klumpame ir vieningai giedame tau garbės giesmę. Tikrai, tu viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome, šventosios dvasios galia pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas: imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas: imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukė mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus, Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius, šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiam pasaulyje, ugdyk jo tobulą meilę, globok mūsų popiežių Leoną XIV, mūsų vyskupą Darių, mane nevertą savo tarną ir visą kunigiją.
Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti. Ir visiems tavo malonę baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk melžiame mūsų visų ir leisk drauge su šventai Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventoju Juozapu jo sužadėtiniu, su palaimintais apaštalais ir visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame tau visą gali Dieve Tėve su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Išganytojo pamokyti ir jo liepiami drįstame tarti: Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmės išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs: aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmių, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Telydi tave. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Ramybė tau. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Visa širdimi tau, Dieve, dėkoju, angelų akise giedu tau giesmę. Kristaus kūnas ir kraujas. Kristaus kūnas ir kraujas. Amen. Kristaus kūnas ir kraujas. Amen.
Melskimės. Dangiškąją duoną atgaivinti, nuolankiai tave Viešpatie meldžiame, kad jos stiprinami ir tavo angelų ištikimai saugomi, tvirtai žengtume išganimo keliu su Jėzumi Kristumi mūsų Viešpačiu. Malda prašant pašaukimų. Jėzau gerasis ganytojau, tu atėjai, kad surastum ir išgelbėtum tuos, kurie buvo pražuvę. Tu įsteigi bažnyčioje kunigystę, kuri privalo tęsti tavo darbą per amžius. Mes karštai meldžiame tave, atsiųs darbininkų į savo vynuogyną, siųs savo bažnyčiai vertų kunigų, atsiųs brolių ir seserų vienuolių. Duok, kad visi, kuriuos tu prieš amžius įsirinkai savo tarnybai, paklustų tavajam pašaukimui, bet kad ne vienas nepašauktas neįsibrautų į tavo šventovę. Dieve, kuris į savo beribės meilės padovanoji mums gyvenimą, tu trokšti, kad būtume laimingi, prieš akis šeimos, kunigystės ir pašvęsto gyvenimo keliai. Padrasink jaunus žmonės ir patark, kurį kelią jie turi pasirinkti, suteik jiems drąsos, nebijoti plačiai atverti širdžių duris amžinai meiliai. Paimk juos už rankos ir parodyk jiems tiesos ir meilės kelią. Leisk jiems suprasti, kokį žingsnį turi žengti savo laimės link. Viešpatie, kreipk juos ten, kur tu nori, ir suteik ištvermės malonę. Marija, bažnyčios motina, globok, patark, drąsink ir vesk jaunus žmonės pašaukimo keliu. Amen. Kad angelai sargai mus lydėtų žemiško gyvenimo kelionėje ir mus visus nuvestų į amžino gyvenimo tėvynę, suteiksiu visiems palaiminimą. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Garbė Viešpaties vardui. Dabar ir per amžius. Te padeda mums Viešpats. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. O angele man skirtas, šaukiuosi štai tavęs, matai nesu netvirtas, lūk arti manęs, matai nesu netvirtas, lūk arti manęs, globok mane kasdieną, padėk tvirtą ranką, o nepalik į vieno, šventasis angele, o nepalik į vieno, šventasis angele. Kai silpnas mano žingsnis svyruos sunkiam kely, atkreipk į Dievo žvilgsnį, nes man padėt gali. Atkreipk į Dievo žvilgsnį, nes man padėt gali. Globok mane kasdieną, padėk tvirtą ranką, o nepalik į vieno, šventasis angele, o nepalik į vieno, šventasis angele. Tai žemė
Mano